Sveiki, mėly klausytojai, įsijungę tinklalaidžių ciklą Žalieji pokalbiai. Su jumis sveikinuosi aš, Rugilė Matusevičiūtė, tinklalaidės vedėja. Šio epizodo metu kalbėsime apie ekologišką vairavimą. Lengvieji automobiliai ir visas transporto sektorius atsakingas net už trečdalį Lietuvos šiltnamio efektą sukeliančių dujų emisijų. Siekiant sumažinti šią ženklę emisijų dalį, vairavimo mokyklos jau nuo 2010 metų yra įtraukusios ekologinio vairavimo mokymą į savo vairuotojų mokymo programas, o Regitra nuo 2014 metų sėkmingai tikrina ekologiško vairavimo žinias ir įgūdžius egzaminų metu. Naujieji vairuotojai yra supažindinami su ekologiško vairavimo principais, tačiau anksčiau vairuoti išmokę asmenys susiduria su ekologiško vairavimo žinių stokos problema. Todėl 2024 metais projekto energijos efektyvumo didinimas Lietuvoje metu buvo parengtas ekonomiško ir ekologiško vairavimo rekomendacijos. Todėl šiandien laidoje ir pasikalbėsime apie tai kartu su Susisiekimo ministerijos kelių ir oro transporto politikos grupės patarėju Olegu Pauliukovu. Sveiki, Olegai. Labą dieną. Ir vairavimo instruktorė Olga Židovlenkova. Sveiki, Olga. Sveiki. Tai pačiai pradžiai galbūt norėtųsi išgirsti, galbūt Olegas pradės, Olga galbūt galės papildyti, kas yra tie pagrindiniai ekologiško vairavimo principai ir gairės? Kas iš viso yra tas ekologiškas vairavimas? Taip, tai gal trumpai prieš istoriją, kaip jūs ir minėjot, viskas prasidėjo 2010, kai pradėjo vairavimo mokyklos taikyti mokymo reikalavimus, bet pats reglamentavimas atsirado šiek tiek vėliau, kadangi atsirado Europinės teisės aktų dokumentai, normos, kurios buvo perkeltos į nacionalinę teisę ir taip nuo 2014 metų jau buvo pradėta taikyti mokymai būtent jau visiems naujiems būsimiems vairuotojams. Tai, o pagrindiniai tai principai iš tikrųjų yra ten keletą jų technikų, vieni, kaip pasakyti, taip galbūt nėra koncentruota ir vieninga, bet yra tie tokie pagrindiniai aspektai, kurie leidžia ekonominio ir ekologiško vairavimo pagrindus taikyti praktikoje. Tai pirmasis galbūt būtų pagrindinis, tai yra prognozavimas pačios situacijos, vairuojant transporto priemonę, numatyti, kas vyksta priekyje, kas galbūt bus koks pasikeitimas eismo, tas pats šviesoforo signalas ar pėsčiųjų perėja. Tai tiesiog vairuotojas turėtų prognozuoti situaciją ir numatyti tolimesnius veiksmus. Kitas momentas yra akceleravimas, tai yra greičio pedalo tolygus paspaudimas. Tarkim, pradėjimas važiuoti iš vietos. Praktikoje ir šiaip yra tokia, kaip pasakyti, numatyta toks laikas efektyvus, tai yra 5 sekundės iki 20 km per valandos greičio, kad pasiekiamas ir toliau jau važiuojama iki to pastovaus greičio. Tuomet taip pat yra stabdymas, vengimas to staigaus stabdymo, numatyti, kada galima apsieiti be to stabdymo, jeigu tai yra saugus, kaip pasakyti, saugi aplinka, saugus eismas, tai tiesiog tu gali pasinaudoti vairuotojas būdamas akceleravimo pedalą atleisdamas, o ne patį stabdydamas. Žinoma, pirmiausia turėtų būti užtikrinamas eismo saugumas ir jeigu šviesoforo signalas ar eismas verčia staigiai stabdyti, tai pirmiausia turi būti stabdoma taip, kaip turi būti, o tik jau paskui jau atsižvelgiama į šitą stabdymą būtent greičio pedalu. Tuomet dar yra vienas iš tų tokių būdų pastovaus greičio palaikymas. Tai vėlgi važiuojant, tarkim, tiek gatvėse, tiek užmiesčio keliuose, jeigu leidžia eismo sąlygos važiuoti pastoviu greičiu,
tas pastovus greitis leidžia irgi sutaupyti papildomo kūro ir tuo pačiu sumažina išmetamų teršalų kiekį. Tai kaip pavyzdys, pavyzdžiui, jeigu važiuojant transporto priemonę su pastoviu greičiu ir lyginti su kita transporto priemonė, kuri akceleratoriaus pedalas yra, tarkim, netolygiai spaudžiamas, tai greitėjama, tai lėtėjama, tai kai kuriais skaičiavimais tai gali siekti netgi iki kokių 40% kūro suvartojimo. Tai vėlgi šiuolaikinės transporto priemonės yra elektroninių, kaip tos pačios pastovaus greičio palaikymo sistemos, kurios palengvina vairuotojo darbą. Tai šis, kaip pasakyti, šios sistemos naudojimas irgi yra, kaip pasakyti, užtikrina ekonomišką vairavimą. Taip pat yra ir kiti dalykai, kaip pavyzdžiui, vengimas tuščios eigos variklio darbo. Tai važiuojant čia dažniausiai miestuose, kur tenka stovėti prie šviesoforų, tai jeigu jau mašina stovi prie šviesoforo signalo raudono ilgiau kaip 20 sekundžių, rekomenduojama užgesinti variklį. Šiuolaikinėse transporto priemonėse tas yra įdiegtas start-stop funkcija, kuri automatiškai sustojus išsijungia ir pradėjus važiuoti įsijungia variklis. Kaip tik norėjau galbūt pasiūlyti ir Olgai prisijungti. Olegas nemažai išvardino, pagalvojau, galbūt yra kažkokie akcentai, kuriuos jūs, Olga, mokydama savo mokinius vairuoti, akcentuojate, ar ne, ką lengviausiai įsiminti arba lengviausiai implementuoti, norint pradėti ekologiškai vairuoti arba praktikuoti kažkokius ekologiško vairavimo principus. Na, pirmas dalykas, aš gal norėčiau netgi papasakoti truputėlį apie būtent tą ekologiško vairavimo, sakykime, savoką, nes labai žmonės painioja ekologišką ir ekonomišką vairavimą. Nes ekologiško vairavimo, sakykime, subtilybės, taip, jos yra susijusios su ekonomišku vairavimu, bet viskas ne tik priklauso nuo pačio vairavimo, bet ir nuo transporto priemonės, nuo pačio vairuotojo, paskui lygiai taip pat nuo mūsų tos netgi infrastruktūros sistemos, netgi srauto kelio ir panašiai, viskas susideda. Tai mes negalim oponuoti tik tai tuo, kad mums kaltas vairuotojas, kad jis važiuoja kažkaip nedarniai, blogai juda ir kažką daro, kažkas tai klaidas įvelia. Galbūt tas akceleravimas, gazavimas netgi yra priverstinas tam, kad pasitraukti greičiau iš kažkokios tai sankryžos, kad jos neblokuoti, kad pravažiuoti, kad tas srautas judėtų, kad nesudaryti papildomai kamščių, nes nepamirškime, tie kamščiai ir yra būtent tas teršėjas stipriausias. Tai kartais netgi akceleravimas galbūt netgi padeda šiek tiek net ir pasirūpinti kitų gerovę, kad nestovėti kamštyje ir nekvepuoti tais dūmais. Tai vat, aš stengiuosi visada mąstyti logiškai ir galbūt netgi globaliai, kad paskui paaiškinti mokiniams, kodėl taip yra kartais geriau padaryti, o kodėl yra va taip gal nepriimtina daryti. Stiprus akceleravimas irgi, tai aš jo nepateisinu, nes mieste taip iš karto kuro sąnaudos išauga, paskui lygiai taip pat tai bus ir staigus stabdymas, kitas automobilis iš paskos gali nesitikėti to, bet viską reikia, kaip ir ponas Olegas pasakojo, kad reikia prognozuoti, tai taip, aš gal tai vadinu visada racionalių vairavimu, kad visada reikia galvoti abstrakčiai. Deja, tik tai, kad mūsų infrastruktūra tiesiog dar apie mūsų vairuotojus visiškai negalvoja, nes kažkada tai buvo labai patogus dalykas, kaip ir žalieji koridoriai, kur šviesoforai darniai, kai tu privažiuoji, jis iš karto užsidega ir gaunasi, kad tu praktiškai nestabdant visur prariedi. Dabar jau tai pasitaiko vis mažiau, nes nepamirškime, kad pas mus į kelią išrieda ir dviračiai paspirtukai ir jiems ir autobusams yra dar atskiriai atsiradę šviesoforai. Tai va dabar tokia truputėlį gaunasi mėsmalė. Dar gal telydi dar tokia, sakykime, senovinė, nežinau, pasakiečia, netgi taip aš ją visada vadinu, tai, kad žmonės dažniausiai matuojasi automobilio galią ne pagal kilovatus, o pagal būtent kubatūrą, kad kuo didesnis variklis tas darbinis tūris, o ne, tai reiškia, tuo jis yra galingesnis. Ir šiaip netgi aš visada sakau, kad netgi tie galingi automobiliai mums mieste visiškai nereikalingi nuo šviesoforo iki šviesoforo pavažiuoti.
Norisi klausti, Olego, tai kas yra daroma, kad vis dėlto populiarinti, ar ne, tą ekologišką vairavimą, kaip ir minėjo Olga, kad yra ne tik kažkokių vairuotojų įpročių keitimas, bet turbūt ir struktūriniai pokyčiai ir galbūt net eismo pokyčiai, kuriuos reikėtų paskatinti arba įgyvendinti tam, kad tas ekologiškas vairavimas taptų paprastesnis, lengvesnis ir labiau suprantamas. Tai kasgi yra daroma arba planuojama įgyvendinti Lietuvoje, kad skatinti šitą ekologišką vairavimą? Taip, be jokios abejonės, kad, kaip ir minėjo kolegė, vien tik tai vairuotojas nėra atsakingas už ekologišką ir ekonomišką vairavimą. Taip, tai yra irgi turi būti pirmiausia racionalus mąstymas, racionaliai žiūrima į patį tą važiavimą ir be jokios abejonės tai yra daug elementų, kurie sudaro dedamasias dėl pačios tos infrastruktūros, kuri galėtų užtikrinti tą, kaip pasakyti, optimalų vairavimą, važiavimą. Yra taip, kaip ir minėjom, yra skatinamosios priemonės, tai tas pats viešojo transporto naudojimasis, galbūt to pačio automobilio atsisakymas vietoj to, kad nuvykti ten 2 kilometrus, tai tiesiog pasirinkti kitą transporto priemonę, galbūt netgi ėjimą pėsčiomis. Jo labiau, kad yra žinoma, kad procentaliai tai yra važiuojant miestuose iki 2 km tokie atstumai sudaro gal 25% ir iki 5 km atstumo kažkur 50% tokių kelionių. Tai kaip ir minėjau, tai tos pačios pasidalymo paslaugos, kurios irgi skatina vairuotojus galbūt nesirinkti, kaip pasakyti, dalintis automobiliu, o ne turėti individualiai kiekvienam. Tas pats, pasikartosiu, visuomeninis transportas, irgi jis yra pakankamai išvystytas ir taip žinoma visada stengiamasi infrastruktūrą gerinti, ją plėsti ir pritaikyti taip, kad ji būtent būtų tinkama visiems mums. Na, aš laidos pradžioje paminėjau, kad tas ekologiško vairavimo konceptas, jisai, regitroje jau nuo 2014 metų yra įgalintas, bet įdomu, Olga, kaip reaguoja pradedantieji vairuotojai ir patyrę vairuotojai. Koks yra skirtumas apie suvokimą tą ekologiško vairavimo, nes galiu įsivaizduoti, kad žmonės, kurie vairuotojo pažymėjimą turi seniau, galbūt yra mažiau apie šitą konceptą girdėję ir visai jo nepraktikuoja arba netgi vertina jį skeptiškai. O gal priešingai, tai kokios yra tos reakcijos ir noras arba nenoras vairuoti ekologiškiau? Na, kai ateina naujokas vairuoti mokytis, tai dažniausiai jis klusniai viską vykdo ir dažniausiai net nekyla jam klausimų, kodėl taip reikia, nes jau apie jį pagalvojo, jis galvoja, kad jau taip jau reikia daryti, nes kitaip net negali būti. Aišku, tie jau seniai vilkai, ten patyrę vairuotojai, tai kai jiems pasakai ekonominis vairavimas, tai žinot, tai gal sukelia tokias asociacijas kaip eko kaip optimal linija, ar kas dabar ten parduodama parduotuvėse, taip, tai ne, Taupu. Man šito ačiū nereikia, ta prasme, aš galiu sau leisti, taip, kaip dažniausiai sakoma. Ir tada aš klausiu, o kur jūs gyvenate? Užmiestyje. Sakau, o kodėl jūs ten gyvenate? Nu, tai arčiau gamtos. Sakau, jūs nenorite kvėpuoti tais garais, dūmais. Taip, man nepatinka prie kelio gyventi. Sakau, o dabar žiūrėk, tu palikai automobilį, pavyzdžiui, šitam, nežinau, ten kokiam nors vidiniam kieme, kokio nors daugiabučio. Sakau, ir tu palikai dabar kaip? Kad man būtų patogu išvažiuoti, aš galų prisiparkavau. Sakau, bet galų prisiparkavai į ką? Į langus. Tai tu dabar šitą mašiną šildysi, taip, ir žmonės, pavyzdžiui, atidarė langą, nori pravėdinti savo kambarį, lygiai taip pat kvėpuos tavo garais. Tu pagalvoji apie tai? Ne. Tai ir tada pradedi pasakoti tokiais pavyzdžiais, kad kartais mes bėgam patys nuo to, bet kitiems mes sukeliam nepatogumus. Kitas momentas, mūsų tauta yra labai gerai tokia, sakyčiau, skaičiuojanti tauta. Tai yra kiekvieną centą visą laiką paskaičiuoja ir savo, ir kaimyno. Tai irgi bandau tokius pavyzdžius jiems pateikti, kad kaip ir ponas Olegas pasakoja, kad būtent veltui nestabdytis ir negazuotis, vėlgi iš naujo nepradėti judėti ir kad neišmesti tuos pinigus į orą. Tai aš mokiniams visada taip ir skaičiuoju, kad mes ką tik sutaupėm kelis centus, nes mes tiesiog priredėjom, užsidegė žalia ir mums nereikėjo pajudėti nuo nulio, tai yra išgazuoto automobilio, mes toliau panaudojam tą inerciją ir, pavyzdžiui, aš kartais netgi ir tarp kolegų mėgstu užmėgsti tokią temą irgi, kad kiek sunaudoja
naudoja jūsų automobilius, pavyzdžiui, ten su mokiniais, kiek su jumis asmeniškai. Ir žinot, jau toks ir prasideda, toks, kad ir netgi konkuravimas, matavimasis. Aha, man kainavo tiek, o vat aš įsidėjau dujas, o aš, pavyzdžiui, dabar nusipirkau ten plaginą, vat man kainuoja pakrovimas tiek ir tiek. O kitas jau žiūrėk, net ne tik plaginą, bet ir jau saulės baterijas jau įsirengia, kad dar pigiau galima būtų. Ir žiūrėk, tokia vyksta konkurencija. Mūsų tauta mėgsta konkuruoti. Tai vat ir čia kartais reikia per tai skatinti. Iš tiesų paminėjot labai gerą pavyzdį, kai paliekami yra įjungti automobilių varikliai vasarą, kai karšta, tai teisinamasi tuo, kad karšta nenori suplukti automobilyje, žiemą, kai šalta, tai tarsi nesinori sušalti. Suprantama, jeigu tai yra ten kokiam ilgesniam laikui, bet tikrai turbūt ne vienas iš mūsų esame ėję gatve arba kur nors netoli parko ir stovi įjungtas automobilis, užkurtas, išmetamosios dujos eina, smirda, triukšmauja, vairuotojas viduj sėdi ir ten nežinau, naršo telefone ar kalba telefonu ir neketina nei kažkur eiti, nei to variklio užgesinti. Ir man asmeniškai, mane tai toks ganėtinai stipriai suerzinantis yra momentas, tarsi norisi net pabelsti į langą ir pasakyti, kad ar susimastai, kad ir smirda, ir triukšmauja, ir ar tikrai negaliu bent trumpam išjungti to variklio, pasidarys šalta, užsikursi ir panašiai. Tai kaip iš tiesų kalbėti su tais vairuotojais, Olga iš tiesų nemažai tokių ir paminėjo elementų, bet ir jūs, Olegai, noris nuomonės, kaip, kad žmonės ir vairuotojai būtų tiesiog sąmoningesni ir suprastų, kad automobilis yra ne tik patogumai, bet visą aplinką yra veikianti priemonė, kuri gali ir teršti, ir triukšmauti, ir daryti žalą, ne tik kelti naudą mums, bet ir daryti žalą kitiems. Tai kaip bendrauti su tais vairuotojais, kaip prieiti prie šitų temų? Vėlgi, čia kaip prie kiekvieno turbūt, kiekvienas yra atskiras raktas, visiems turbūt negalėtum pritaikyti kažkokio tai vieno tinkamo modelio, bet kaip ir ponia Olga sakė, tai konkurencija yra irgi geras dalykas, kuris skatina toj pačioje visuomenėje rinktis tas transporto priemonės, kurios yra ekonomiškos, kurios kuo mažiau teršia gamtą, kurios draugiškos aplinkai. Ir kaip ir minėjo, kad taip, kaimynas turi jau tokį automobilį, gal ir aš tada galbūt galiu įsigyti tokį, jeigu kaimynas gali, galbūt mano irgi bus mažiau taršesnis galbūt negu kaimyno. Tai taip, konkurencija, aš manau, šioje vietoje turbūt irgi yra vienas iš tų progresų, kuris daro nemažą įtaką ir turbūt turėtų ir turės daryti tai. Iš tiesų nemažai argumentuodami ekologiško vairavimo naudą ir sakome, kad yra ir ta ekonominė nauda, bet norisi išsigryninti klausytams, tai visgi kokios yra tos ekonominės ir ekologinės naudos ekologiško vairavimo? Tai vėlgi vienas su kitu yra susiję, tiek ekonomiškas vairavimas, tiek ekologiškas. Tai kuo tu mažiau paprasta, kuo mažiau sunaudoji kuro, tuo mažiau teršia aplinkos. Galbūt, nežinau, ne visi turbūt ir žino tos skaičius, gal kai kam ir neįdomu, bet paprastas dalykas, vienas sudegintas litras kuro, tai į aplinką išleidžia 2,3 kg anglies dioksido. Tai tie skaičiai galbūt irgi, kaip pasakyti, rodomi, aiškinami visuomeniai, gal irgi palaipsniui galėtų daryti šiokią tokią kaip ir tokią mokamąją ir skatinamąją priemonę, kad tiek tas ekonomiškas ir ekologiškas vairavimas betarpiškai susiję vienas su kitu, bet jie, kaip pasakyti, tas ekologiškumas irgi yra svarbus veiksnys. Olga, dėl ekonominės naudos minėjot šiek tiek, kad su kolegomis padiskutuojat, visi ieško kažkokių tvaresnių ekonominių sprendimų, tai kam labiausiai pavyksta sutaupyti ir kiek kažkaip procentaliai ar skaičiais, koks tas vairavimo principas ar automobilis dabar tvariausias ir ekonomiškiausias jūsų kolegų tarpe? Žinokite, kol kas hibridinės mašinos, tai yra kur savaime pasikraunantis, ne plaginai, nes vienas tas dalykas, mes dauguma yra įsidėję netgi dujas, dujos nėra blogai. Palyginus, pavyzdžiui, netgi su to pačiu benzinu, tai jos yra mažiau taršesnės nei, pavyzdžiui, benzinas. Ir taip pat vėlgi iš ekonominės pusės tai yra netgi šiek tiek pigiau, nes mes prasukam labai daug kilometrų ir mes teršiam aplinką, taip, bet užtat su dujinė įranga tai gaunasi šiek tiek tokia mažesnė žala.
Dyzeliniai automobiliai nors ir atrodo, kad tokie dar kaip ir atgyvena jau šiais laikais, bet vis tiek dar tarp tautos, dar tai yra kaip ir tautos toks automobilis, nes dažniausiai ten darbiniai automobiliai ten yra dyzeliniai ir panašiai. Man atrodo, kad netgi taip jaukiau atsisėdus iš panašaus automobilio į panašų ir grįžti namo, nes aš jaučiuosi kaip va toj pačioj aplinkoje. Tai dar yra toks mentalitetas, kad dyzelis čia yra pats geriausias automobilis, patvariausias. Nors aš visada aiškinu, kad ne. Tai yra ir labai taršus automobilis, vienas dalykas, antras dalykas yra labai problematiškas, nes vėlgi ten suodžiai kaupiasi, ten pridaro daug problemų, tas AdBlue dabar, ten ta sistema dar papildomai atsiradusi, filtrai papildomi, tai labai daug naštos. Galbūt iš tų visų tokių ekonominio vairavimo būtent principų aš gal pradėjau jau domėtis gal kažkur tai nuo 2000, galbūt netgi, žinokit, nemeluosiu, 5-8 metų. Taip, mane labai traukė vienas mano, reiškia, mokytojas, kuris ir pradėjo mane mokyti ir man buvo toks, žinote, sportinis interesas, bandant visus tuos automobilius, testuojant juos, kur nauji dabar gamintojai ten išleidžia, pasižiūrėti, ar tikrai įmanoma pasiekti tas kuro sąnaudas, apie kurias jie taip disponuoja. Tai, nes dažniausiai sako, kad oi, čia yra automobiliai testuojami kažkokiam tai idealiom sąlygom ir neįmanoma pasiekti. Žinokite, viskas įmanoma. Viskas priklauso nuo mūsų būtent galvos, nes labai mes visur skubam. Ir labai dažnai būna tas skubėjimas, jis tiesiog yra veltui. Tai gaunasi, kad, sakykime, tie automobiliai, jie visi yra geri, tiesiog reikia pagal kiekvieną žmogų, pagal jo charakterį parinkti tą tinkamą automobilį. Ar yra paskaičiuota tiksliai, nežinau, ar turėsite tokius skaičius, bet tai kiek vis dėlto mes galime sutaupyti degalų vairuodami ekologiškai, nesvarbu, ar tai bus dyzelinis automobilis ar ne, ar hybridas, bet ar yra kažkokie tai paskaičiavimai, kaip iš tiesų praktiškai veikia šitie ekologiško vairavimo principai? Galiu pasakyti, yra kai kurie, kaip pasakyti, ne tai, kad asmenys yra mokymo, tarkim, sukurtos programos ar dar ir jie naudojant teisingai visas šitas technikas, kaip aš prieš tai minėjau, dar ir begalė kitų yra, tokių, tarkim, dėl krovinio vežimo, tenais įvertinant pasipriešinimas oro, langų uždarimas, tai visumoje tai galima pasiekti rezultatą iki 25% mažiau suvartojimo kuro. Bet vėlgi, tai kaip reikia žiūrėti racionaliai, viską vertinti, viską, kaip pasakyti, į daug faktorių atsižvelgiant, tokie skaičiai galimi pasiekti. Iš tiesų geras pastebėjimas, kad galime kalbėti ne tik apie kasdienį paprastų automobilių vairavimą, bet ir krovininį automobilį, ar ne, kurie sukuria ir nemažai taršos ir iš tiesų yra labai svarbi tos galutinės išmetamų šiltnamio efekto sukeliančių dujų emisijų skaičiaus, kai kalbame apie transportą. Tai turbūt ypatingai svarbu šitą temą ir šitas kompetencijas vystyti tarp tolimųjų reisų vairuotojų, ar ne, ir juos šiek tiek supažindinti su to ekologiško vairavimo principais. Aš norėčiau pabaigai iš tiesų skirti šiek tiek laiko pakalbėti apie tokį techninį elementą. Dažnai naujesnio automobilio prietaisų skydeliuose galime pastebėti ženkliuką tokį eko. Tai ar galite paaiškinti, koks šio ženkliuko eko funkcijos veikimo principas ir ar tikrai visais atvejais yra saugu važiuoti eko režimu? Tai galbūt, Olga, jūs galėtumėte šiek tiek išsiplėsti. Jo, kai kurie gamintojai būtent naudoja tą eko, sakykime, režimą, kad paskatinti vairuotojus važiuoti ekonomiškai, netgi yra kai kuriuose automobiliuose, sakykime, toks kaip savotiškas žaidimas. Tai yra ten, pavyzdžiui, auginti eglutes arba ten lapus, kad kuo tu ten ekonomiškiau važiuoji, ten reiškia ekologiškiau, tu augini tos medelius. Ir būtų, kad vairuotojus tai tikrai paveikia tokie žaidimai ir bando tada jau auginti, tai mes jau net juokiamės kartais būna ten su mokiniais, kad visą mišką užauginom. Taip, tai yra labiau toks žaidimas, kad leisti vairuotojui suprasti, kad aš dabar važiuoju eko, tai reiškia, mano automobilis vartoja mažiau tai yra iš kuro sąnaudų, tai reiškia, aš važiuoju dabar ekonomiškiau ir viskas yra gerai. Bet vėlgi nepamirškime, kad automobilis negali numatyti visko į priekį. Tai yra, ar tikrai dabar mums reikia važiuoti taip lėtai, vien dėl to, kad neperkopti to eko režimo, nes galbūt galimai mes sudarom kažkokių tai potencialių pavojų gal kitiems eismo dalyviams, netgi mūsų ir apvažiuojant, nes mes stabdom srautą eismą, nes visgi jis turi būti irgi darnus. Ir lygiai taip pat galbūt sukeliam nepatogumą išvažiuojantiems iš kažkokių tai šalutinių kelių, ten iš kiemo ir panašiai. Tai tas žaidimas, jis turi būti su saiku, sakykime taip, kad tinkamai vietai.
Tai pačiai pabaigai norėčiau jūsų abiejų paklausti, jeigu galbūt turite kažkokių patarimų, kaip tam, vairuotojui, kuris vis dėlto prieš šitą įrašą nelabai kažką suprato apie ekologišką vairavimą, dabar jau su to susipažino, kitą kartą sėdusi į automobilį, kokias kelias taisyklės rekomenduotumėte įsiminti ir pradėti nuo jų, kad tas ekologiškas vairavimas pamažu taptų natūraliu tokiu vairavimo įgūdžiu? Tai vėlgi yra rekomendacijos parengtos, tiek vairavimo mokyklos rengia, tiek institucijos rengia, tai visos tos rekomendacijos jos yra panašios, nėra, kad jos skirtųsi viena nuo kitos kažkuo labai ypatingai, tai kiekvienas, jeigu tik tai turi ir noro, gali internete surasti visą šią informaciją. O jo labiau, kad tos pačios ir vairavimo mokyklos netgi irgi atskirai programos organizuoja būtent ekonominio vairavimo. Tai šitoj vietoje aš manyčiau, kaip pasakyti, perbėgti turbūt vėl viską, galbūt pagrindinis mano akim žiūrint dalykas tai yra prognozuok ir realiai žiūrėti situaciją eismo ir kad vertindamas visą tai tu jau gali priimti tos veiksmus, sprendimus, kurie leistų tau sutaupyti, važiuoti ekonomiškai. Olga, o jūs, kai pradedate mokyti žmonės, koks pirmas dalykas apie ekologišką vairavimą ar patarimas, kurį duodate, kurį galbūt lengviausiai įsiminti arba lengviausia praktikuoti? Pats paprasčiausias ir toks primityviausias patarimas - neskubėk ir būsi pirmas. O kitas momentas, kad kelyje nepamirškime ir šiaip ne kelyje, mes esam ne vieni. Galvokite ir apie kitus. Visada tai kartoju ir kartosiu. Tai ačiū Jums abiems labai už pokalbį, belieka pakviesti klausytojus naudotis, praktikuoti ekologiško vairavimo principus. Jeigu pirmą kartą šioje laidoje išgirdote apskritai apie ekologišką vairavimą, tai kaip ir minėjo mano pašnekovai, tikrai internete yra aibė rekomendacijų, nuo ko galite pradėti ir kaip pradėti vairuoti šiek tiek ekologiškiau gatvėse. O aš noriu padėkoti abiems savo pašnekovams, kurie sutiko šiandien pasikalbėti. Su mumis šiandien buvo Susisiekimo ministerijos kelių ir oro transporto politikos grupės patarėjas Olegas Pauliukovas ir vairavimo instruktorė Olga Židovlenkova. Ačiū Jums labai už pokalbį ir iki kitų susitikimų.